Sveiki, draugai. Na kągi. Jau šiek tiek žvejoju, iš tikrųjų pasiskariam žvejus laikas kanalą. Dėkui tau. Pakol kas jau sąskaitą šlakį. Mažiukai aiškus. Ir pagau vieną šlakį su tagu. Pasisekė pagauti kažkieno užtagintą šlakį. Tai nufotografavau, paleidau, pamatavau, kaip turėjo ten būti, tai pamatuoti reikia. Ir vietą tipo išduoti. Kiek aš žinau. Tai vat. Na, bet nieko. Žodžiu, žuvis pagauta. Su tagu kas smagu. Paleisti toliau plaukti. Mes važiuosim kitą vietą šiek tiek. Tikės tai žmonių nebus. Jeigu bus, tai kažką. Gal grįšim, kažką persustuosim. Žodžiu, žiūrėjus iki 1 valandos prisimins, tai jau kokį 10 gal yra. Gal daugiau biškį. Ir tiek. Vieną pagavau ant rogoso, kitą ant timono. Vandens nėra ir sunku pagauti. Tai vat, o ką, žiūrėkit toliau kaip kas. Ir gal šiek tiek vėliau apie pačius voblerius, apie viską tą meškerę, ką reikia turėti, kaip susikomplektuoti. Ir maždaug šitoj žvejyboj reikia daug kantrybės, gaudyti, nepasiduoti. Žvejų labai daug, žuvies mažai šiemet. Nu, kaip yra žuvies, bet ne tiek, kiek praeitais metais. Daug mažos, labai pavieniai jau pakimba tie didesni. Na ir vandens nėra, gal dėl to tie didesni nepakimba. Tai va, gal viskas dar pasikeis, kažkiek situacija. Ir pasiseks pagerinti rekordą, šiemet rekordas mano 70. Didžiausias nusimuilino šitą savaitės. Na ką, vienas šlakys ir yra šiandienas pirmasis. Ne, didelis. Bet turim. O, koks mažiukas. Ką varosi? Tik atleido jaučiu stinkšt. Na ką, šiandien turim pirmą vėl šlakiuką. Nedidelė. O smagu. Visi greitai fotografuosim. Vietos dėjau. Paleisim to žuvį. Paimkim telefoną. Noriu fotkę padaryti. Nu kągi, paleidžiam savo nedidelį šlakiuką atgal. Nu, greitas atsidarimas, smagu. Turim pagaliau per vakar atniečiau, 3 voblerius susirinkau. Nieko. Važiavau kitur galvoju. Na jau bus kaip bus. Ir bent jau atsidariau. Dabar tik pakrovėjas sušlapino. Nekraus gali būti. Nu ką, einam toliau. Pats pravedimas, tai tiesiog pirmą pravedimą medžiau ir ties mano krantų parsivyja. Tik jaučiu, taukštant leido greitai. Tik smulko tokia smūgiavimą padavė. Įkirtau. Ir sėdo. Nu ką, dabar eisim toliau. Dar tik rytas prasideda. O, jotus koks pasiutė šitas. Šakas dar įkliuvo. Eik, naktį. Jo, šitos stiprus ir neina ištrauk pro tą šakas, dabar kažkur užkliuvo. Nei taip dabar. Lys klauk, o. Neina patrauk. Į šaką kybo valas ir visu. Na, į šakas dar įvarėsis. Davai klaukin iš ten. O. Pabiški šį kaip nors ten. Davai. Kroiksas dirba. Nu. Kabink. O, pagaliau.
Nėra didelis, bet įsikabino gerai. O, pažymėtas. Jo. Kaip jį atkabindavo. O, kaip ištraukti iš tikrųjų net kabint. Kažkas pažymėjo, aš pagavau. Nersi, man atrodo. Su žymėkliu. Va. Nedidelis, bet pažymėtas. Įdomu, kieno tagas bus. Gal... A tas ir turi? Bulia, bet šitas koks pailsėjęs. Arba įkybo kažkaip ne taip. Su tag, o vėl nenufilmau, vėl GoPro buvo nulenkt. Žodžiu, su tagu pagavau šlakį. Ir dabar reikia kažkaip įsitraukti. Neįslyst, kad įsijėmiau, čia dar gilų jaučiu, botai prisijėmus, tai ne. Nu, ble, kas tau irtinas, pasiduok. Pa. Nu, tik čia. Nu, pažymėtas šlakį pirmas gyvenime, kažkieno pagautas. Ir vanina, va. Tokia iš jūros parėjęs būtų. Dabar išlipti iš to tešlyną, kaip nors atkabinti. Nu va, taip. Dabar nufotkinkim tagą. Kėda čia pagautas būsi. Nu, ką mes čia turim? 60-ukas. Nu, lyg tai gal ir GoPro įsijungia. Blemba. Nu, dabar jau lyg filmuoju. Ai, tu filmuoji. Žiūrėk, ką neįslyščiau dabar. 60 cm pažymėtas šlakis. O, nulėkė. Neslysta labai. Va, išplaukė viskas. Matau, nuėjo. 1,5 kažkoks ten. Su virš. Turim kažkokį, turim. Pizė, koks stiprus. Dar vienas. Opa, šlakys. Kai leido, tai atleidau. Opa, trečias. Šapalas. Net ne šlakis, šapalas, jebra. Gražu šapalas. Tiesiog. Jau tai, ką pradėjau varyti, aš sakau, kažkoks įdomus, nedidelis, bet toks stiprus. Pažiūrėkit, kokį šapalą kabinau. Eik tu naktį. Matau ir pavasaris. Gerulis šapalas. Ojot, tik čia. Anoji sene, plačiaburnis. Pažiūrėkit, koks plačiaburnis. O čia tai šapaliukas minė. O čia jau geras šapalas. Plačiaburnė neteina pimti. Opa, o čia tai šapalas. Batai strip. O eina naktį. O čia tai šapaliensas. Turiu traukti telefoną, būtinai. Kuo greičiau nufotkin, kol nejuda. Paimsim. Jau kai smeigia, tai žinokit smeigia.
50. Matot, 50 centimetrų, va. Jis galim uždėti iš tikrųjų. Va. Kur tie skaičiai? Va. 50 centimetrų šapalą. Taip, kad jau neverktų. O čia tai šapalas, matot? 50 centimetrų. 5 centimetrai. Oho. O čia tai šapalienzas. Filmuojam jo. Tai tuo pačiu ir paleisim. Belen kokį šapalą, 5 comų. Čia nerį turi važiuoti. Ne nerį, į Nemuną turi važiuoti, kad tokį pagauti. Tai žodžiu, tokį rebuilį. Gal poros kilogramų šapalą. Mes čia kažkaip jį paleisim. Opa, to jau palaukit, pačiam įslys. Opa. Čia tai šapalas. Aina naktį, va čia tai dienelė. Tokį šapalą įpirdolint. Opa. Vietoj šlakė, 5 cm šapalas. Pravedimas, bam, per centrą toks smūgis, nu tikrai gal kažlakys, bet paskui šitaip eina, stipriai. Nežinau, žiaurus šapalas. Nu ką, einam toliau, žiauriai. Na ką, apie patį pravedimą, kaip visą laiką darom vėduoklę. Tai pradedam nuo savęs ir va taip pat ir eina. Ir kuo toliau mes numetam nuo savęs link tų krūmų, tuo toliau ta vėduoklė tolsta. Taip automatiškai keliauja link to šlakio, jeigu jis stovi viduryje arba prie krūmo. Jis jaučia vis tiek tą voblerį, mato. Dabar vanduo šiek tiek susidrumstęs, bet nėra drumstas. Todėl šlakės tikrai mato. Ta pat ir šapalą pagavau šiandien. Irgi vėduoklės principų gaudant. Buvo ant medžių užmetęs. Kokius voblerius, pavyzdžiui, naudoti. Nu, įvairiausius galim naudoti, bet reikia rinktis tokį, kad neartų dugno, bet eitų maždaug metras nuo dugno, gal virš metro nuo dugno, kad šlakės norėtų pakilt ir viskas. Aš dabar rogosiuką naudoju, nes čia nėra gilu. Rogosiukas gražiai dirba, pakol kas 2 žuvis davė, tai aš kažkaip įtikėjau šiek tiek jį pamėtyt. Spalvos taipogi, gali būti ryškios, gali būti natūralios, bet aš mėgstu labiau natūralią su akcentu, kažkokį blizgėsiu, kažkaip, kad vis tiek būtų natūralus, bet šiek tiek blizgėtų, atkreiptų ir išnervuotų pačią žuvį. Taip sakant, o kažkas dar žvejoja, bando šlakį. Tai va, ir šitam ruožė ne aš vienas aiškinu. Kažkas ir sublizgė bando. Bet normalu, šlakystų daug, sekmadienis. O ar bus žuvies, matysim. O ir... Taigi, apie patį kotą. 3 metrai kotas pas manęs, 2,95 iš tikrųjų rašo, bet apie 3 metrai. Rekomenduoju tik 3 metrus. Trumpesnis dėl šakų, dėl visko. Šiek tiek yra blogiau. Ryte 4000, nu galim 3000 pas mus Žemaitijai naudoti, bet aš naudoju 4000, valas 1,2 pagal Japoną. Kas dar? Fluorokarboną. Fluorokarboną atkarpa rišus 70 metro ilgio. Suktukas gan tvirtas ir vobleriai. Blizgės, nežinau, mepsai, ką naudojat. Ir kodėl fluorikas, nepintas valas tiesiogiai. Už šakų užsimetus jis neužsiveržia, galim jį atšokdinti, o pintas dažnai užsiveržia, paliksit voblerį. Na ir plius gal kažkiek apsaugo nuo tų abrazyvų visokių ir panašiai. Nuo ledo, jeigu žvejojam kada pašalę. Nu ką, dabar einam vėl bandyti dar oželį valandėlę. Vieną atmėtit. Bus, nebus, važiuosim jau namo. Šiandien 3 žuvis. Viskas puikiai. Čia dabar tokiam posūkį pačiam esu. Uždėjau raudongalvį timoną. Visgi gylio čia šiek tiek šitoj gal vietoj yra.
kitose vietose mažiau. Tai bandysiu tokį vidutinį, kaip sakykim, per vidurį, kad nertų. Jei šlakys norėsis pakils, o žmonių yra praeita čia jau. Tai pažiūrėsim, ką iš žmonių praeitų pėdų galim pagauti. Kartais nieko, gal neblogas žvejys buvo, sugebėjo pagauti. Kartais ir pats šlakys nebūna aktyvus ir nebekimba. O štai ir kitoj pusėje kažkas žvejoja. Jau yra žvejų ne vienas. Tai neaišku, ką jie ten daro, bet visi irgi šlakis gaudo. Tai va, aš ne paskutinį šią gaudau. Nu ką, aš tai išlipu į viršų. Tai visiems kito tikiau savaitgalį, jeigu leis sąlygos, laikas ir viską, bandysim vėl pagaudyti. Tai visiems čiau ir sudie, sakau, iki greito. Tikiuos ateis stinta, bus biški geriau su šlakiais, nes dabar nei vandens. Įdomu, kaip stinta atkeliaus ant tokio vandens, ar iš vis neatkeliaus. Žodžiu, metai labai įdomus. Visiems čiau ir subscribe.